Krakvudas yra savotiška legenda otomanų pasaulyje. Kiekvienas čia svajoja varžytis, arba bent jau sudalyvauti ir pamatyti, kaip viskas vyksta. Tai daugiau nei varžybos, viskas labiau primena automobilių festivalį. Buvo labai ilga ir sunki kelionė. Ilgai važiavom iš Lietuvos į Vengriją. Buvau tikrai pavargus, buvau prastos nuotaikos. Nemėgstu tokio pobūdžio trasų ir buvo labai karšta ir silpna. Nežinau, ko aš ten tik nejaučiau. Tokia jausmų amplitudė, kurios įprastai nebūna. Aš net nežinau, kaip įvardinti, kai tu darai kažką ir atrodo, tą dieną viskas krenta iš rankų. O pamačiusi, kaip entuziastingai ir ryžtingai nusiteikę mano varžovai, pradėjau jaudintis dar labiau, tai mane baugino. Mano pečius slegia ganėtinai didelė atsakomybė, nes noriu pasirodyti neprasčiau nei jie. Ir tai vertė mane jaustis netokiai užtikrintai, nes kai tu iš savęs tikiesi maksimalaus rezultato, mintyse nebepalieki teisę suklysti, o tai važiuoti visiškai nepadeda. Bet su manim atvažiavo didžiulė komanda žmonių. Pradėjau vėlgi jausti atsakomybę, kad turi išvažiuoti į trasą. Sekėsi sunkiai. Pirmas posūkis nepavyko, antras posūkis nepavyko, trečio net nebandžiau, nes 2 jau nepavyko, aišku, trečio nebeišpildysi taip, kaip reikia. O antra trasos dalis yra ganėtinai pavojinga, jeigu ten žaisi šaškiam ir netam pastumsi figūrėlę, gali sėkmingai sulysti į padangas ir pabaigti pasirodymą. Tai darai ties galimybių riba. Ir ta riba yra tokia trapi, kad kiekviena abejonė gali lemti labai skaudžią avariją, labai sunkius ir skaudžius padarinius. Pasižiūrėjau savo pulsą. Čia prieš infarktinę būseną turbūt. Tada pradėjau pati save įkalbinėti, kad visgi turi padaryti viską, ką tu tą akimirką galėsi, kad važiuotum toliau. Kvalifikacijoje gali dalyvauti neribotas skaičius vairuotojų,
Beje, po jos dažniausiai lieka tik 32 arba mažiau geriausiai pasirodžiusių ir surinkusių daugiausiai taškų. Dažniausiai būna 3 teisėjai, kiekvienas iš teisėjų yra atsakingas už savo kontroliuojamą sritį, vienas už kampą, kitas už liniją, trečias už stilių. Kuo baisiau žiūrėti kvalifikacinį važiavimą, tuo tikėtina, kad daugiau taškų surinksi. Ir nutiko sėkmingas įvykis, vienintelis tą dieną. Man pavyko praeiti kvalifikaciją. Šeštadienio rytas prasidėjo gerai, trasoje buvo kur kas mažiau vairuotojų nei penktadienį, kadangi ne visi vairuotojai praėjo kvalifikaciją, o dalis jų greičiausiai treniruotę pramiegojo, nes ji prasidėjo ganėtinai anksti. Man taip nenutiko, nes aš mėgstu atsikelti laiku. Jaučiausi daug labiau pasirengusi, geriau jaučiau automobilį ir mintise netgi svarsčiau, kad turėčiau laimėti porinį, ko paprastai negalvoju, nes niekada nesijaučiau užtikrinta. Bet šį kartą aš taip jaučiausi. Padariau gražų spiną.
ir pagalvojau, kad pralaimėjau. Susinervinau, nes ilga kelionė, pinigai, energija ir visos patirtos emocijos tiesiog nuėjo veltui. O dabar varžybą žiūrėsiu tiesiog kaip žiūrovė. Gavau nykštį į viršų. Galvoju, geras, laimėjau. Grįžau į pietus. Pasveikino mane komanda, visi labai apsidžiaugė. Ir tiesa, džiaugsmas truko neilgai. Iki kito važiavimo turėjome spėti sutvarkyti automobilį. Savotiškai smagu, nes lenktynės iš trasos persikėlė į padoką. Bet būtų labai apmaudu, jeigu nespėtumėm. Kęstutis su Marium mane nuramino ir pasakė, kad mes vienareikšmiškai išvažiuosim į trasą laiku. Pamačiau, kokią priešininkę gavau. Buvau jai skolinga iš praeitų metų, nes mes susitikom toj pačioj vietoj, tose pačiose varžybose ir ji pralaimėjo man. Tačiau tai visiškai manęs neramino. Žinojau, kad vis tiek bus labai sunku ir privalau pasistengti iš visų jėgų. Jaučiausi nelabai gerai, jau ten visur viskas drebėjo, kas galėjo drebėti.
Ir automobilis pradėjo kaisti po jos lyd važiavimo. Teisėjai negalėjo apsispręsti, kuri iš mūsų laimėjo, todėl gavom One More Time. Tas One More Time buvo toks įtemptas ir nesuprantamas. 2 kartus važiuodama priekyje nuvertė kūgelį, mums vis tekdavo apsisukti ir pradėti iš naujo. Ir su tokiam švelniai tariant įdomiom emocijom, gal su ašarom, gal su pykčiu. Nepamenu, ar patrankiau vairą ar kažką, bet pamenu, kad nebuvau labai patenkinta. Nusivylus buvo dėl to, kad pralaimėjau greičiausiai ne dėl to, kad turėjau pralaimėti, dėl to, kad technika neveikia taip, kaip buvo tikimasi iš tos technikos. Ta patį vakarą tai jaučiausi labai išsilaisvinus. Galvojau, kaip gerai. Poilsis, visą tai baigėsi. Viskas šiame sporte, kaip ir gyvenime, labai dinamiška, labai greitai keičiasi, tau tiesiog reikia mokėti prisitaikyti. Kita stotelė – namų trasa.